Toronte nugriaudėjus visų žvaigždžių savaitgaliui, NBA ekipos grįžta prie rimto darbo. Golden State Warriors vis dar kėsinasi į nepajudinamų laikytą 1995-96 metų Chicago's Bulls rekordą ir neslepia troškimo iškovoti daugiau negu 72 pergalės reguliariajame sezone. Triukšmingoje Oracle arenoje kariams į atlapus kips ambicingiai Los Angeles Clippers, tad žvaigždžių šiose rungtynėse tikrai pakaks. Naktį iš vasario 20-osios į 21-ąją, 3:30 Lietuvos laikų, Golden State Warriors prieš Los Angeles Clippers tiesiogiai, tik per Sport 1 ir Sport 1 HD televizijas.